Uždėtas filmukas, uždėtas epizodas vakar dienos. Viskas sutvarkyta, viskas ramu. Reikia dabar apsirengti, kaip sakant, dar galai plaukus sutvarkyti, nes šiandien nusiprausiu kažkaip, sakau, ai, nesikelsiu, bet dabar pagalvojau, gal reiks paskelbti. Viščiuką tik tai taip su fenu. Palaikiau, gal dėl to, tačiau turiu atsistoję, bet taip tai. Diena nebloga. 6 valandą išlipau iš lovos, kažkaip 5 valandą nusižadintuvą. Išjungiau žadintuvą, 5 valandą skėlė. Aik, 6 pagulėsiu, ta prasme, bišiuką pagulėsiu, bet žiūriu, 6 reikia keltis, viskas. Tai atsikėliau, normaliai viskas, jau dabar pavalgęs, dantis įsivalęs, tai perfekto. O taip, jūs turėkite nuostabią dieną, džiaugtės gyvenimu. Turėkime nuostabų epizodą, ir aišku, su nuostabiu epizodu bandykime išutildyti ir nuostabią dieną. 8 pamėkytės, tok, 3 lietuvių, grafinis dizainas dar yra, nu 4 lietuvių, netgi dar kol lietuvių konsultacijai einu. Matė, kad apie jų rašome, bus matyti, aišku, pranešiu, kaip sekėsi ir rašysime. O tai pirma pamoka fizika, todėl pradėkime ir aišku, čia jūs šypsokitės. Nu, būkite motyvuoti, jei nematėte vakarienos epizodo, galite nueiti pažiūrėti. Jei nematėte klipo, to tikrai siūlyčiau nueiti pažiūrėti. Ten toksai pramoginis, editinau viską, dariau iki 12 nakties viską, kad sukėliau pilnai. Todėl aš darbo daug įdedu, ta prasme, kad sukurčiau klipus. Ir kodėl aš tai darau, dėl to, kad man tai patinka ir aš noriu kažką pasiekti. Toks šiokius batus nusipirkau, kaip sakant, iš HM-o. Čia ne joks šitas, kaip sakant, tas reklaminis brandas, ar ne, čia nieko absoliučiai, tiesiog savo kalėdom pasidalinau batus pats tą pinigus, viskas yra normaliai. Tokie, kaip sakant, visai dar gražus, palyginus, visai dar gražus. Vidus toksai įdomus, sakant, bus pavasarį geri batai nauji. Tokie, kaip sakant, clean vadinami, tokie fresh, new. Man gražus, man patinka, kodėlgi ne. Pasidalinau savo kalėdom batus, aišku, gal dar jį laimėsim konkursą, dar pasidalinosim ir kokią kamerą, bet reikia, aišku, pirma laimėti, nes vis tiek. Konkurse dar liko 6 dienas, nu jau 5, kai jūs žiūrite, tai taip normaliai, normaliai, normaliai. O taip, vakar filmavimo masofkė, pilna sniega, jei nematėte, galite nueiti pažiūrėti. Tas dalykas yra, kad grinai ten mano buvo pramogiškai sukurtas klipas. Grinai, gal biškiuką palinksime dar kažkas tokio, nežinau, bet taip. What the fuck? Wow. Oh fuck, čia biškį patūdas mūsų. Ojojoj, pavojinga liesti. Kažkaip pašalė gerai, reikia laukti, kad ištirptų. Taip. Ten toks klipas buvo skirtas, grinai, kad pašiepti. Ne tai, kad pašiepti, bet tiesiog pralinksminti žmonės ar tiesiog pakelti nuotaiką biškiuką, nors čiut. Ai, tai nepavyko padaryti, atsiprašau, taip pasidytas ir toks. Bet aišku, kadangi kiekvienas filmuoja be operatorius. Tai taip ir gaunasi. Aišku, aš taip kalbėjau tikriausiai vakarį, neklystu. Nenoriu dabar tiesiog pasikartoti, bet tas dalykas yra tas, kad ta sena, kur jį pakokas reikia. Žiauri lievai gavosi sudėtim būtent tą vietą. Net paskui kėliau galvoju, kad net nereikėjo čia tos vietos dėti. O taip su komentatorių balsais ten tipo double double, tai ten tiesiog, kad geriau atrodo, tipo kokį veiksmą komentuoja. Aišku, kad nematė to WWE, todėl arba TWS mūsų. Automatiškai jie supranta to dalyko ir tos idėjos. Kodėl tam tik komentatorių balsai. Kad nu, tiesiog reališkiau ar ten geriau padaryti tokio dalyko. O taip, kai matė dangus toksai. Tai dar nieko, šiandien šis diena tokia buvo palyginus nebloga. Taip kalbėjome. Pačioj pradžioje epizodas, aišku, nes jinai buvo prieš porą akimirkų. Tai sakiau, matematikos kontrolinį rašysim, tai rašėm matematikos kontrolinį. Kai parašiau, ganėtinai neblogai. Nežinau, kiek gavau ar kiek gausiu, bet tikrai turėtų būti mažiausias pažymys, koks nu mažiausias 7, nes vis tiek parašiau viską. Lyg ir gerai parašiau, nes ta prasme vis tiek kažkaip taip lengvai atsisėdu, parašiau, viso, yra. Grafinis dizainas. Atskaičiu per grafinį dizainą, ta prasme tenai mano darbas, kaip ir kalbėjome čia kažkuriame epizode, ten logotipas ant nu, tokio stiliaus, kad jinai ten kažkas tokio. Ant maikės, tai reikėjo man surasti tenai šitos, tai per langą paėmė, padariau pamokas, tas langą, tada nuėjau pamoką, atsiskaičiau viską, sako, gerai, šurnalis, toliau dirb, eskizą piešką ir panašiai, tas yra atsiskaityta labai gerai. Toliau, lietuvių pasimokiname, kaip sakant, davė temą. Ne tik temą, bet davė užduotį iki sausio ten kažkokios 20 gal dienos po atostogų, reikia atsiskaityti baltą drobulę ten kūrinį. Ta prasme, tas baltą drobulę. Reikia jį perdaryt tą baltą drobulę į kažkokį dalyką. Pavyzdžiui, į klipuką ar kažkas tokio, kad
manipuliaciją vadinamą padaryti. Mes, pavyzdžiui, yra, nu, pavyzdžiui, paukštis skrenda, ne? Arba paukštis kyla ten į video, matai, kaip paukštis kyla. Nu tai va, sakykime, manipuliacija, va, paukštis į pakylantis. Čia yra ta statula, tai va. Tas dalykas yra vadinama, kad mes turime padaryti kažką tai tokio. Ten mes kūrinys yra balta drobulė, ten grinai toks absurdiškas kūrinys, ta prasme, tokia absurdo tema vos nerutuliuojama, nes tenai šitas žmogus dirba lifte, spaudydė mygtukus, kad kelti žmonės pirmyn aukštyn, taip ištisai. Tai ten aišku, jo mintis, ten viskas, tenai, nu, daug pasakojimų ir panašiai, tai aš tikrai net literatūros jums nepasakysiu. Tai davė reikia sukurti tokį dalyką, kad, nu, perteikti tą dalyką visą, tai dėl su klasioku bandysime tai sukurti, man jau kaip pasakė, kad galima klipą iškart, idėjų pilna, jau rašau, net jau sąsvinį jau rašau, tikrai ką darysime, maždaug ką galvosime. Tai tikriausiai kažkurią dieną, ne tai kad, nu, ne šią savaitę, bet gal kitą, ne kitą gal dar, bet kažkurią, tai dieną, savaitę, gal sausio pradžioj tenai kažkur reikės pabandyti sukurti tą klipą ir pabandyti gauti gerą pažymį, nes vis tiek lietuvių ir žiūrėti gauti gerą pažymį tikrai nėra labai sunku, todėl bandysime tai padaryti. Ir aišku, už kurių pečių jau šurniai patys jau jiems ten dar šilčiau, viską sutvarkiau ramiai. Dabar dar reikia net patikrinti pašto dažutį, ar niekas netėjo ir taip, draugai, aš greit kalbu, tikrai greit, bet čia, aišku, dar varysime. Jei viskas gerai, ką aš žaisiu su krikštotėčiu ten pas tenai kitų žmonių, kitais augusiais. Tikriausiai, jei viskas bus gerai, ir aišku, o dabar eisime daryti pamokų. Programavimą, bet vis tiek padariau aš čia, viską surašiau, nu viskas lygiai normaliai surašyta buvo, bet pas mes tiek ekrano neveda atsakymo, ir nesuprantu kodėl. Aš vis tiek nusinčiau mokytojai, sakau į vadinamą darbai, bet neveda į ekraną, nu ta prasme, ekraną į folderį txt atsakymo, tai negaliu nieko padaryti, kažkaip nesigauna, tai tada pažiūrėsim. Gal ten viskas yra gerai, tiek mano kompas, gal kažkur grubavo su šitą programą. Mama grįžo, atvežė pizzas, 2 gabaliukus suvalgiau, kažkaip nelabai skani pizzas, kau nenori viskas. Tai dabar reikės eiti padaryti anglų gramatiką, kiek žinau. Pasikartuoti, nes rytoj bus anglų, vis tiek tenai kalbėsim, kiek spėjau rytoj anglų, tenai apie filmus, laikraščius, teatrą ar panašiai, ištrauksiu bet kokią temą, reikia kalbėti apie tai. Pagrindiniai klausimai ten, kodėl to patinka, tai tenai ką jis laivina, kažkas tokie klausimai bus, tai tiesiog reikia biškį pasiskaityti apie tai. Tad rytoj, kad galėtume kalbėti normaliai. Ir aišku, tada biškį žodžius pasikartoti, nes tiek porą savaičių rašysim, kiek spėjau žodžius, ne tai kad aš porą savaičių, bet prieš atostogas. O tos tokios jau greitai, draugai, jau greitai. Visai greitai, varysime į kaimą ir džiaugsimės gyvenimą ir panašiai, ne? Nu, mes džiaugiamės laiką gyvenimą, bet tas dalykas, varysime į kaimą ir prisiminsime vasaros laikus. Aišku, nu, ne vasarą, nes vasara tai lieka vasara. Bet dabar, aišku, kalbant apie vasarą, tokius dalykus, TWS momentai. Nežinau, kuri kova čia, jau gal penkta pas mūsų kova skaitas ir net, bet žinau, kad matau, šitą kova buvo modeliukas prieš Urek. Prieš Pegasusą, turėčiau pasakyti, arba visi 69 boy.
sakant, patį šakovą, kaip ir atspėjau, buvo modeliukas prieš pagasą. Tokia kava, viskas yra normaliai, aišku. Tobulėjom, kaip sakant, ten buvo toksai biškiai kaip ir feilas, atvirai kalbant, pačioj pabaigoj. Ir teko kaip, man, kaip nors, kaip visą laiką Aivarui išsukti viską, išspręsti tą situaciją, kaip viską sužaisti. Taip, trūksta didelės kovų tikrai, tai 10 kovų buvo iš jų įkelt. Lievai, žiauriai, lievai, pagalvojus, kiek mes treningų mačų darėm ir kiek tik tai epizodų. Na, aišku, aš laiką noriu tobulumą, bet niekada to nesigauna. Kad treningų mačai geresnė gaunasi negu tai didelės epizodai, tai yra labai blogai. Nežinau kodėl, bet taip yra. Kaip treniniai mačai darai, tai šiaip visi atsipalaidavę gal labiau, kai TWS kova dar visi gal labai stengiasi, dėl to taip ir gaunasi. Tai yra blogai, aišku. TWS yra gerai, pro wrestlingas yra gerai, man žiauriai patinka, aš negaliu tiesiog taip. Perfekto. Taip, jums dabar tikriausiai gal penktadienis, koks arba kokia kita diena, nesvarbu, bet tas dalykas yra, kad džiaugtis ir jūs gyvenimu ir mėgkite tai, ką jūs mėgstate, sakant, nu mėgkite tai, ką jūs mėgstate, nu, darykite tai, ką jūs mėgstate kiekvieną mielą dieną, stenkitės bent jau daryti kiekvieną mielą dieną. Tai yra svarbiausia, svarbu, kad jūs būtumėt laimingi ir džiaugtumėtės gyvenimu. Taip, dabar 8 valandas turėjom varyti su kštatiečiu ten žaisti, kaip ir kalbėjome, bet jisai nenori. Kodėl jis nenori, nes jam tikriausiai koją skauda. Nes jam, ten, kaip sakant, ten šiaprava buvo kojas anksčiau, ten su gyslom. Dėl giminės bruožų, man atrodo, neklystu, ten dėl, nu, ten gimiškai taip gavosi visi šitie dalykai. Ir gal dabar vėl tas apiešių gal atsinaujina pasijūti, gal kojas todėl ir nenori. Nes aš nespėliauju nieko, tiesiog toks yra pagrindas, dėl ko nenori. Tavo man biškiuką, biškiuką. Sakant, čia biški šlapia, bet nežinau, nuo kas šlapia, ar nuo prakaito, ar nuo seilių. Tai va, dabar reiktų iš tikrųjų nueiti nusiprausti ir tada, aišku, sudėtinti šį epizodą. Taip, kaip ir buvau atspėjęs vakar jau, kad šis epizodas nebuvo toks jau labai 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 informatyvus ar labai įdomus. Aišku, pamatėte TWS kovą, kas neinate, nežiūrite tenai jų, tiesiog momentus pamatėte, draugai. Rytoj man yra penktadienis, jums nežinau, kokia diena jau rytoj bus skaitysis. Bet šiandien vis tiek yra nuostabi diena džiaugtis gyvenimu, gyvenimas gražus, ar ne? Taip. Rytoj. Kažką gal veiksim, tai yra rytoj, tai gal ir aš, tai yra aišku, šiandien kai žiūrite, kažką įvars gal galbūt veikia, galbūt. Niekas nežino, kaip mūsų diena pasisuks, niekas nežino, koks oras bus. Bet, trysime, TWS, neprižadu nieko. Bet, jei pavyks, norėčiau padaryti TWS Winter Edition Match. Tas mečas, draugai, jūs neįsivaizduojat, kokia pas mane idėja yra mečio. Taip. Naujas diržas, viskas yra nauja. Kovotume dėl naujo diržo. Aš prieš nesakysiu ką, nes bus matyti, iš tikrųjų bus matyti. Čia mes tiesiog kalbam, reikia įgyvendinti, tai jūs tiesiog čia, čia jis kalba, vėl tiesiog nusišneka, taip ne, nebus. Taip, reikia įgyvendinti, tada apie tai kalbėti. Todėl laukiame to, bandome tai įgyvendinti, džiaugiamės gyvenimu, siekiam savo svajonių. Bandom išgarsinti pro wrestlingą Lietuvoje, bandom tapti pirmaisiais žmonėmis, kurie pasiekia tavo viršūnę pro wrestlingu ir, kaip sakant, judame gyvenimo bangomis ir gal kada nors tapsime pačioje pirmoje vietoje pagal pro wrestlingą Lietuvoje. Todėl dream big, work hard, achieve greatness. Yeah. Kaip sakant, draugai, ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą, susitiksime rytoj. Taip, Aivaras dažnai nusišneka, kai kam gal atrodo, arba kai kurie, kaip sako, apsirūkęs. Bet žinot, ką aš galiu pasakyti? Man visiškai dzin. Aš toks laimingas žmogus, kad man absoliučiai nesvarbu, ką kiti sako. Absoliučiai, atvirai kalbant. Kas pasako motyvacinį ar gerą dalyką man, šis būna žiauriai nuostabu, gerą širdį užpildo malonumai. Kai pasako kokį neigiamą dalyką, man būna visiškai dzin, aš tiesiog, o aš smaldės geras, gerai pavaręs, taip aukštų merkštų. Tiesiog aš, neimu galvą. Išgalvoju, kad aš jam, ne, aš tiesiog diskutuoju su jumis dažniausiai ir tiek. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj. Tikėkime geresnį epizodą. Ja! Prenumeruok, kainuoja, nenori neprenumeruok. Bet aišku, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks.